Sveiki visi, kažkokius darbus pradėsim rodyti, ką darom prie naujo bolido. Kaip žadėjau, kažką bandysiu rodyti jums į kamerą, tai va, pradedam kažką atlikinėti. Apsižiūrim, ką reikia šitam sezonui pasiruošti. Bandom primatuoti spliteriuką. Jau bandysim dabar, įjungti jums šviesą, geriau matytumėt. Turim tokią problemą, susidūrėm, kad netinka per vairo stiprintuvo siurblio skysčio bakelį pritvirtinti spliterį, tai gausim dabar pjauti, patrumpinti reguliaciją, kad turėtume gerą aukštį, užsimatavom, kiek maždaug reikia pjauti ir turėsim priderintas spliteriukas įvykėlių. Daugiau kažko blogo neužtikau, ką reikėtų burti, o taip yra, kai nusipirki automobilį jau darytą ir nori kažką padaryti, bet viskas yra padaryta. tai ieškai kažkokių sliekų, ką reikia atlikti. Tai va, bandom pjaut, daryti kažką ir pažiūrėsim, kaip mums sekasi. Years later. Spliteriukas uždėtas, atrodo neblogai, galbūt ir funkcijos kažkas atneš trasoj. Dar pasidarėm šalto oro paėmimą, kažkiek rodžiau filmuodamas, ten jungsim šviesą jum. Dabar ten yra normalus plasmasinis vamzdis. Kas buvo prieš tai tokia gofra, sakyčiau, gal šiek tiek bus kažkom irgi geriau, kadangi neturės oras kur sustoti, bus lygus paviršius. Čia tokie minimalistiniai dalykai, kai nebeturi ką daryti. O daugiau ką? Po biškį kažką krapštamės, reikia lįsti į saloną, kadangi aš esu storas. Šitas lopšys yra biškį
kūdesniam žmogui ir aš noriu dėti lopšį su ragais, kadangi šoninio smūgio atžvilgiu, kad būtų daug saugiau ir taip toliau. Noriu jo naujo, tvarkingo lopšio. Šitą galėsim kelti į keleivio pusę. Ateityje paskelbsiu naujienas, kai bus atidaryta įmonė. Ten galėsit prisidėti su 1–2% ir tokia bus akcija, kad šitą lopšį perkelsim į keleivio pusę ir padarysim gale sezono tokią akciją, atrakciją tiem žmonėm, kurie prisideda, pravežti trasoj, pajausti tą emociją, kurią jaučiame mes. Aišku, dar bus planas, faktas, jie visą apklijuoti kažkokiu tais dizainu, bet tam dabar yra šiek tiek dedama pastangų ieškotis partnerių, rėmėjų, kas norėtų su mumis važiuoti kitą sezoną. Tai dabar nežinau, dar nieko neklijuoju, nes reikia tam, sakykime, galbūt pavyktų rasti žmonių, kas norėtų prisidėti prie viso šito reikalo, kad galėtume kartu bendradarbiauti. Tai vat, tokios tokelės, mašina ruošiama, judama, kažkas krapštoma ir tiek. Tai iki sekančio epizodų. Labas rytas. Važiuojam, pažiūrėsim, kaip laikosi mūsų civikėlis antrasis. Oras pavasarėja, tai gal netyčia pavyktų mums jį išsitraukti ir parsivežti jau į Klaipėdą, bet nenorim kriminalo, padangos dar vasarinės, o kaip žinom, nuo balandžio 1 tai galima važiuoti su vasariniam padangom, tai didelis klausimas, kaip čia mums pavyks tai padaryti, bet bent apžiūrėsim, įsitrauksim, pasižiūrėsim, kaip jis iš vis laikosi po visos žiemos. Bet to turiu labai būti atsargus, nes gavau pranešimą, kad esu paieškomas kirpėjų. Tai va dabar toks dėl to taip daug ir dairausi iš tikrųjų, nes, pagaus, tai tikrai nukirps, What a wonderful world, my darling. Such a beautiful thing we started. What a wonderful world, but we parted. Birds in the sky, you passing by. When I'm with you, there's nothing else I wanna do. Oh, baby, baby, oh, baby. Birds in the sky, you passing by. When I'm with you, there's nothing else I wanna do. Oh, baby, baby. Nu ką, dulkių rinkėja. Švarytai lauką, pasišildyt. Nėra dar aišku tokia šilta saulė, bet kažkiek šilta turbūt. Nemažas vėjas, nežinau kaip garsas girdėsis. Biški čia turėjom krešą su ponu Vygantui linkėjimai. Lipas pakonstruotas. Prieš paskutinės varžybas sumastėm pakoreguoti stabdžius. Tai prisikoregavom. Išvažiavom biški, slystelėjo per daug surakino galą ir turėjom mini kontaktą su bordiūrais. Dar viena diena, pradėjo visi ruoštis sezonui, tai atvyko ir mano draugas Benas, atvežė savo hondikės pasiruošti šitam sezonui. Tai kaip tokią progą nenufilmuoti ir neparodyti jums tokių automobilių, manau tikrai įdomu. Tai orai šyla, visi ruošiasi sezonui, kas labai džiugina. Tai dabar garaže visas Honda Guru, čia CRX su K20. Va mano naujasis bolidas, civikėlis, kurį jau matėt. Ir, jau čia žodžių turbūt nereikia. Honda S2000, tikrai įspūdingas automobilis. Pavydas tau Benai, linkėjimai tarp kitko. Žiauriai nuostabus automobilis.
labai jis man patinka. Tai va, turėsim pasiruošimo su jais, pasikeisim skysčius, pasiruošim sezonui, apsižiūrėsim technišką būklę, visą techninę būklę. Tai va, tai galvoju, jungsiu kamerą, parodysiu ir jums, ką šiaip laisvalaikį užsiminėjom. Tai va taip. Joe bitches ain't crazy, I'm a certified lunatic. Motherfucker with this like a mask, super sick, straight fucking same way they gonna die. Hardcore shit, I put it on just to drop a bomb on your thread. Let it go, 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 you don't wanna meet the killer. Everybody knows that, ain't nobody ill. Suckers getting fucking fucked like they said by a gorilla. Legs got down and ready, ain't a chiller. Ah shit, it's so low, clouds don't feel it. Nostrils getting coked out, don't feel it. My streets bloody soaked out, throat killing. Šitas renginys 10 iš 10, bet Taigi ačiū labai, kas peržiūrėte šį video iki pat galo. Kaip ir video pradžioje minėjau apie tai, kad bus sukurta įmonė, kurioje galėsite prisidėti prie kūrimo turinio, prie mano ateityje esančių rezultatų. Taigi paliksiu video aprašyme visą informaciją, kaip tai galėsite padaryti. O dabar ačiū tariu jums ir jeigu nesunku, pasubscribikit kanalą, palaikinkit, parašykit komentarą, man tai labai svarbu. Ačiū ir iki kitų kartų.